Nestovėkit, nestovėkit, privartuokit į priekį, jungitės drąsiai. Eimuti, jungis. Neduokit ten jom gyvuot. Įsirinkit žmonės. Gerai, gerai, neleiskit. Atsidengit, atsidengit. O! O, Jėzus, Eimuti, nu įmušti reikia. Ne, reikia įmušti. Tokių progų reikia įmušti. Pasirinkit žmonės. Vėl keturi stovi vieno vietoj. O, šaunuoliai. Šaunuoliai. Belana, 10, 10. Padary pirmą. Nesiskaito. Belana, 10 turi padaryti. Įsirinkit žmonės. Įsirinkit. Dėlėsit eit. O, gerai. Gerai, gerai. Dedam už kitavęs. Titai. Nedam už. Sakė. Ne, ne, nedam už. Nestovėk ten taip toli. Nedam už. Nu tai kevra, pastabdykit kamerį, kodėl jūs praleidžiat? Titai, gyti, stabdykit. Žmonės, žmonės. Gyti, grįž, gyti, grįž, gyti. Kur tu turi būti, anai turi būti, tu ten turi dengti Belaną. Davai, davai, 10. Gali. O, viešpatė. Kebra, tai įmuškit įvartį, ką jūs ten trys, tai įmušat tušius vartus. O, gerai. Nu, davai, įmuš Karolį dabar. O, šaunuolis. Kebra, nevaikščiukit tenai visi vieno krūvoj. Nu jau. Pasiskirstik, nevaikščiukit visi vieno krūvoj. Neleisk, ne užpakalį gyti. Neleisk, gyti. Gyti, eik į galą. Gyti, eik į galą, gyti. Vo tavo žmogus. Vaidai. Vaidai, čia tavo žmogus, Milana. Pasim.
Nešok. O šitai. Tavo, nu, jau tavo, tavo. Nu. O šaunuolis. Tu imk Milaną, dabar nespėsi tu. Nu, va, šaunuolė, jau pradeda šiek tiek.